Labas rytas, bičiuliai. Nu ką, balandžio 6 diena. Dabar yra po 4:10. Ir šiandien šturmuojam Ojos del Salado. Aukščiausia žemės ugnikalnė. Viską pasiruošęs. Vandenukas, kad nesustinktų tai po pilvu. Ir pradam judėti. Maždaug vidurdienį turėčiau pasiekti viršūnę, jeigu viskas gerai. Dabar esu 5 km 837 metrų aukštyje, o viršūnė yra 6, 8, 9, 3. Judam. Nu ką čia mes turim? Suskilau 200 metrų per pusantros valandos. Jau, po truputį brėkšta. Iš tiesų, oro sąlygos tai tobulas. 1 metras per sekundę, gūsiai 4 metrai, kažkas tai tokio. O temperatūra minus 8. Tai kai atsikėliau, tai čia koks buvo minus 12, 13. Ja. Bet jau gerai, saulutė išlys, bus kur kas smagiau. Nes dabar net nežinau, kur einu. Tiesiog seku taką ir tiek. Bet žinokit, žiauriai sunku. Ta prasme, žiauriai sunku. Gražumėlis. Čia mano viršūnė. Bet tik jos dar ne vieną valandą. Sunkiai judasi. Jo, nelengva. Aš čia turim. Vis 8. Ir nedaug dar. 6:2, 6:5. Tada reikia sukilti 600 metrų. O tas iškišulėlis 600 metrų. Normaliai. Ai ne, biški daugiau 6:2, 8:2. Realiai pusę kelią nuėjau. Ok, judam.
6-4-6-0. Žiūrėkit, koks grožis. Ledai. Eina savo, į viršų. Visas laukas toks į ledų. Visi smailėja viršą. Žiūrė gražiai. Ten yra viršūnė. Bet, bičiuliai, turiu prisipažinti, viskas. Man batai. Jūs ne visiškai batai. Viršūnės niekaip nepasieksiu šiandien. Atsiprašau. Vėliavą įsmeigsiu kitą ugnikalnį, bet tiesiog jaučiu, kad jeigu eisiu toliau, tai nežinau, kaip grįšiu. Man grįžti reikia... Va ten. Taip prasme, viskas. Kojos visiškai nelaiko. Šitokie zigzagai ėjo. Deguonies nėra. Dar tadas ryte sakė, nesusirk viršukalnės lyga. Ne, sakau, nebijok. Tad šita ugnikalnis liks dar amžinai, o mano sveikata ir gyvenimas gali ir vienas paslydimas ir nusirident gali. Vis tiek, čia pavojų tikrai nemažai. Ne vieną kartą jau slydau. Nu, nelemta man užlipti į aukščiausią žemės ugnikalnį. O vos dėl salado. Bet ką padarysi? Matomai, šį kartą per mažai pasiruošęs. Nors, aklimatizacija truko 8 dienas. Šita šturmo 9. Tiesiog visiškai nėra jėgų. Kas 2 žingsnius pompa. Iš kitos pusės džiaugiuos, kad apskritai savo tokiam va gyvenime sugebėjau pasiekti 6-4-60. Man tai yra kosminiai skaičiai iš tiesų. Ir kosminiai vaizdai aplink mane. Jo. Nu, bet negalima visą laiką laimėti. Reikia mokėti ir pralaimėti. Tai techos stovyklavietėj tam namukį paliksiu virvę. Kad kas nors kitas nuneštų į viršų ir užrištų. Nes viršui ten, matot, kur yra ten tavo uoliena pati viršūnė, ten reikia 20-30 metrų lipti vertikaliai. Ten yra tų senų virvių, bet aš norėjau savo virvių nunešti ir palikti, tai, na, matomai nepavyks, tai va, gal kas nors kitas nuneš. Jo. Nu, nieko. Sakyčiau,
gražus bandymas. Prasme, man pirmą kartą gyvenime tokio multitudijai vaikštau. Visą savaitę vaikščiojau plus 3, plus 4, plus 5 kilometrai, tai man čia yra kažkas tai kosminio. Tai įvertinus tą visą savaitę, kurią čia praleidau šitoj dykumoj, tai sakyčiau, visai geras rezultatas. Gal kad ateityje kažkur kitur kopsim. Tiesiog jau va, šiai minutį pajaučiau viskas, mano galimybių ribos išseka, ta prasme, aš savo organizmą žinau, pažįstu tikrai labai gerai ir dabar jau šią minutę organizmas sako stop, viskas auri, sukis atgal, nes bus blogai. Ok. Biškiai atsipūsiu porą minučių ir leidžiu žemyn. O Ercijo atvažiuos antrą valandą, sakė. Nu, nepaims. Tada nuvažiuosim į Lagūną Rosą, tą pačią pirmą stovyklavietę. Ten dar praleisiu naktį, biškį atsigausiu, tada grįšiu į civilizaciją. Na, bent San Francisco ugnikalnis padarytas. Plius irgi 6 kilometrai. Šiaip iš tiesų tai labiausiai gaila dėl vėliavėlės, nes labai norėjau viršūnės mėgti vėliavėlę. Nu, bet mano dar sąrašė yra, pala, 6 ugnikalniai, žemiau Santiago. Na, matomai, 13 turbūt nepavyks padaryti, bus 12. Šiaip tiesą sakant, 12 mano mėgstamiausias skaičius. Tai iš tų 12 aš išrinksiu, kur irgi vertėtų smeigti tą vėliavėlę. Tai čia duosiu ateityje žinoti. Gerai, viskas. Jei, techos. Ohos. Nusikalęs visas. Turiu pripažinti, kad tai turbūt viena sunkiausių dienų mano gyvenime. Bet balsas pasikeitęs. Taigi, vaikučiai ir ne vaikučiai, kalnai yra rimti dalykai. Atvažiavo už 2 valandų. Kodėl jis taip aukštai važiuoja? Well, maybe if you come back from the north and you do a couple of more mountains and you are acclimated, because yeah. What do you think was the problem here? More acclimating? I don't know. I'm just was
tire, oxygen, those things. Because that you gain with more and more acclimatating, okay? Yeah. 15 days is like what Taras does. Yeah. 14, 15 days. I made 8. I know. Yeah. I know that. This is 9. I know. That's... Yeah. So. It makes a difference, okay? Yeah. That's you true. Must know that. Okay. But then you can also stay and go with... We have 16 mountains over 6,000 here. That's true. We have a big playground. You went up San Francisco, but you have others that you can go with your car pretty far up. Yeah. If you want. But if you want to go down and enjoy the seafood. Yeah. At zero. Yeah. Back to normal life. Yeah. Okay, let's go talking. Okay, yeah. Okay. You want to speak English, I guess, right? Yeah, I want to speak English. All right. So, we have the rope, which I didn't make it today, but I just said that next season. Yes. My compromise is that this rope will be put on the first one, maybe, the first one, if he knows that I have it, okay? To go up, to put it there. To Ojos, okay? I think Mario Sepulveda is going to want to put it, because he's usually the one, the first. He's gone up like 72 times, okay? Whoa! So he's an expert that works here with us. But anyone that gets here, that for the first time to know it's about it, I'll have the rope and he will be able to put it. Yeah, and if you see the white rope, then knew it, that's mine. Uh-huh. Peace. Nice.
šautuvą, sakau, duokit, papilmuosi biškį. Ir sako, tai dabar važiuojam į Laguna Rosas, kur aš ir apsistosiu šį vakarą, sako, turiu sutrumpintą kelią, tai va, šito ir važiuojam. Visai neblogai ekstremas visgi traukė. Visai neblogai. Aišku, va, biškį padusta, bet turėčiau išvažiuoti. Filming. Okay. I have to take it out straight down. Not get it off. All right. Does it have a clutch also? This. Yeah. Okay. Užvažiuos X-Trail'as. Ai, pataikiu čia, na, jis taip smagiai. Nu, profas važiuoja. Jau jisai tai tiek čia nais atvažinėjęs, kad turėtų užsimerkęs. Go, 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 go! To make a film of it, out of it. Yeah. So here, look at the wheels. Yeah. You start moving it, that you lost the center. I lost, yeah. I lost the speed. And the lost the speed also. Yeah. All right, let's go. Perfect! Nice road! So, tomorrow you can come here when there's no wind and fly your drone. Cool! Let's go now. Okay. Dakarą čionais pralėkėm, fuuu, ant 110 kokią, tokiu va keliu, nu, kartais geresnis, kartais blogesnis, kokią smėlio duobę, vum, žiauriai geras. Va, nori, ta prasme, pasitraskyti off-roadu, čia net ne off-roadas, ta prasme, čia off, o roado net nėra, nu dabar yra, bet ten, kur važiam, tai net nebuvo prieš tai kelio iš viso tiesiog varai vėlė kur. Tai va, atskriskit į Čilę, pasiemat kažką, kas 4x4 mėnesiukų ir draskotės Atakamos dykumoje, čia niekas niekam neįdomu. Sveiki, gyvi. Jau relūžas dabar. Jau pas jūs 12, ne? Tai pusė, bet nu,
labai dešimtą lūžą kažkur, tai tada žiūrį jakis merkės, negaliu. Nes galvojau skambinti jums ar mamai, bet galvojau, mama tikrai mėgos. Nu viskas, grįžau į kempą. O šitą kur esi, Laguna Rosai? Jo, Rosai dabar, tai va dar šią naktį pernakvosiu minkštai ant lovos. Jo, tai dar čia su Ercio prikolinom su dronu, su privažinėjom offroadu. Dar žodžiu pasilinksminom šiandien. Tai dar jėgų liko. Pradžiui tai visiškai miręs buvau, bet biškį pamiegojau techoj, kol atvažiavo. Nes aš jau laukiau porą valandų. Ir paskui jau jo, išvažiavau. Bet per sviestą viską pravažiavom su juo to. Nu tai sakau, čia aš tą šitą mašiną irgi važiavau, tai irgi nu, visur pravažiavau. Jo, ramiai visiškai. Šitą prieš varant miego dar prieš einant miegant dar išgertų ten tą litrą rehidrono tokį. Jo. Įkalsiu, būtinai. Nu. Nes šiandien vis tiek irgi tokia ilga dienelė. Nu, gerai tada, okei. Okay. Tvarkelė. Gerai, nu. Visa. Nu, gerai, okei. Okay. Komui Tadas, aš ir beveik. Tai va, viskas, nu ką, šiandien kalnui buvau per silpnas, kaip sakė Ercijo, kad turbūt man trūko kokio poros dienų klimatizacijos, dar gerame aukštyje, kokia 5-5-5-8, pabūčiau dar porą dienų, būčiau užkopęs, tiesiog va, pritrūko. O dabar ryt po ryt ir jau visur kiti orai bus ir kur kas prastesni, ir vėjas didesnis, ir šaltis netoksai geras kaip šiandien, tai turbūt kad tokos dėl salado paliekam kažkuriam kitam kartui. Kitą kartą reikės dėl apsilankyti. Ačiū, kad žiūrėjot, einu maudytis, einu ilsėtis, einu valgyti ir susimatysime rytoj. Rytoj grįžtu į civilizaciją ir pradėsiu visus vlogus kelti ryte vakare, bet žinoma, jūs jau kai šitą vlogą žiūrėsite, jau bus šito viso Atakamos dykumos sezono pabaiga, nes gavosi 8 dienos aklimatizacijos ir 9 diena šturmas. Šiandien yra 9 diena. Tai reikėjo gal biškį daugiau, 11, nu bet yra kaip yra. Šiaip iš tiesų rezultatų patenkintas, kaip pirmą kartą tokiose aukščiuose pavaikščiuose, tai manau visai neblogai. Čiau.